Sveiki, draugai, šis įrašas tik nedidelė dalelė apie šį nepaprastą miestą, kiek jums norėčiau parodyti ir galimai ateityje parodysiu. Aš turiu omenyje mūsų istorinį protėvių paveldą. Ir tai tikrai nepriklauso vienai kažkokiai nacijai. Be to, žinant apie istorijos perrašymą. Konkrečiai šiandien pakalbėsime apie Sankt Peterburgą. Žmogus straipsnį pavadino Pasaulio sostinė yra Rusijoje. Nepamirškit, kalbame apie istorinį paveldą, apie nepaprastą architektūrą. Istorijos perrašymas. Šis frazeologizmas tvirtai įsiliejo į mūsų kalbą. Galbūt mažai kas abejoja, kad istorija yra reguliariai perrašoma. Kiekviena nauja valdžia keičia istoriją taip, kaip jai reikia. Šis procesas labai spalvingai parodijuojamas Džordžo Orvelo romane 1984. Tačiau, ar galima daryti prielaidą, kad mūsų istorija perrašoma ne kažkokių socialiai reikšmingų pokyčių, tokių kaip Didysis Tėvynės karas ar 1917 metų revoliucija rėmuose, o globaliai? Tai yra viskas, ką žinome iš istorijos vadovėlių, ar beveik žinome, yra tik fikcija. Žinoma, galima tai nurašyti paranojai ar dideliu entuziazmu sąmokslo teorijom. Bet jokių teorijų, faktai ir tik tai faktai. O išvadas daryti jum. Kokias paslaptis slepia miestas prie Nevos? Vaizdingas miestas prie Nevos, Sankt Peterburgas. Jau šimtus metų savo unikaliais kraštovaizdžiais įkvepianti žmonės. Iš tikrųjų saugo daug paslapčių. Kokiu tikslu buvo pastatyta Švento Izaoko katedra? Koks tikrasis Aleksandrijos kolonos tikslas? Kodėl buvo palaidotas pirmasis žiemos rūmų aukštas? Kodėl visame mieste namuose padarytos milžiniškos durys? Ar kada uždavėte šiuos klausimus? Ar ieškojate atsakymų juos? Pabandysime suprasti didžiojo miesto istorijos subtilybės. Pasivaikščiosime Ermitažo koridoriais ir apžvelgsime paslaptingiausius jo eksponatus, kurių kiekvienas turi nuostabią istoriją. Ir rasime įrodymų, kad oficiali Sankt Peterburgo istorija yra siūta baltų siūlų ir subyra į šipulius prieš paprastus loginius argumentus. Šis miestas siejamas su Rusijos imperijos gimimu. Nenuostabu, kad Sankt Peterburgas vadinama šalies kultūros sostinė. Vienas iš miesto perlų Švento Izaoko katedra. Didžiausia stačiatikių bažnyčia mieste. Mažai kas žino, kad tai jau ketvirtoji šios katedros versija. Pirmosios trys pasirodė neilgamžės, arba dėl nesažiningų statybų, arba tiesiog statybo aikštelė buvo nesėkminga, per arti vandens. Pagal oficialią versiją statyti šventyklą buvo pakviesti italų ir prancūzų meistrai. Pirmas dalykas, kuris stebina, yra milžiniškos granitinės kolonos. Atrodytų, kasgi čia keisto. Toje pačioje Romoje pilna panašių statinių. Tačiau yra viena įdomi detalė. Švento Izaoko katedros kolonos pagamintos iš vientiso akmens, o ne surinktos iš gabalų kaip Romoje. Verta priminti, kad įkūrimo data laikoma 1818 metais. Būtent tuo metu didžiulės granitinės kolonos ne tik puikiai nupoliruotos, bet ir galėjo būti pristatytos į statybvietę bei sumontuotos. Oficialios istorijos požiūriu tobulo kolonų poliravimą padarė paprasti darbininkai su kaltu, plaktuku ir smėliu. Na, o kolonos buvo sumontuotos kelių aukštų lygyje primityvių svertų pagalba. Kitaip tariant, urviniai statė šedevrus. Net jei atsižvelgsime į tai, kad šventyklos statyba truko 40 metų, sunku įsivaizduoti, kaip milžiniškos kolonos sugebėjo pasiekti idealiai lygią formą, naudojant mūsų mėgstamus kaltą, plaktuką, o vėliau dar smėlį. Ir visa tai buvo atlikta sunkiu pokario laiku, kai šalis dar tik pradėjo atsigauti po kruvino mūšio su Napoleonu. Žodžiu, klausimų daug, o versijų dar daugiau. Pradėkime nuo šio nuostabaus pastato slenksčio. Atkreipkite dėmesį į laiptus. Kairėje pusėje jie atrodo įprasti, ko negalima pasakyti apie laiptus dešinėje pusėje. Jų dydis kelis kartus didesnis nei būtina žmogaus pėdai. Kas tai, fantazija, kūrybinė išmonė? Ar menininkas taip mato? Bet ką daryti, jei laiptų dydis koreliuojasi su tokiu pat gigantišku Švento Izaoko katedros durų dydžiu? Galbūt pastatas buvo pastatytas ne visai žmonėms, tada kam? Gal tam, kas yra kelis kartus aukštesnis už žmogų? Ir verta pastebėti, kad tokių laiptelių galima rasti keliose miesto vietose. Taip pat ir milžiniškų durų. Ar tai tiesiog tų laikų mada? Gana keista mada. O svarbiausia, labai nepraktiška ir brangu.
Tiek to, palikime laiptus, galbūt tai išties kūrybinė architektų užgaida. Tačiau su milžiniškomis durimis taip pat nėra visiškai aišku. Oficialios istorijos požiūriu tokios didelės durys sako, kad buvo noras patenkinti savo ego. Namo šeimininko didybės ženklas. Neva tik pro tokias durys jis gali įtalpinti savo didybę. Žinoma, visa tai juokinga ir nedaugiau. Tarkime, tokios išlaidos yra pateisinamos Švento Izaoko katedros atveju. Bet juk milžiniškos durys yra visame mieste ir paprasčiausiuose namuose. O gal jų tikslas buvo grynai praktinis? Sažiningai pažymime, kad ir čia istorikai turi atsakymą. Teorija. Tarkime, reikėjo aukštų durų, kad raiteliai galėtų įeiti į namus tiesiai ant žirgo. Kam ir kodėl to reikėjo, taip pat nelabai aišku. Manau, daug logiškiau skamba versija, kad 18-19 amžiuje žmonių ūgis buvo šiek tiek kitoks. Žvelgiant į visą šią architektūrinę kūrybą, iš karto galime prisiminti prie Ermitažo stovinčius Atlantus. Galbūt tai nėra autoriaus išsigalvojimas. Galbūt jis užfiksavo tikrų žmonių gyvenusių Sankt Peterburge vaizdus. Ar verta pridurti, kad pačios statulos yra pagamintos idealiai lygių paviršiumi ir idealiomis formomis? Tikriausiai taip pat padaryta kaltu ir nupoliruota smėliu. Tebūnie, jeigu tokia statula būtų viena. Ir galima padaryti prielaidą, kad tam tikras genijus užverbavo savo nemažiau puikius darbuotojus ir pusę savo gyvenimo praleidę prie šio meno kūrinio sukūrė šį šedevrą. Tačiau statula ne viena ir visos jos identiškos. Kaip tai padaryti apsiginklavus kaltų plaktukų ir smėliu, klausimas lieka atviras. Tačiau grįžkime prie klausimo apie technologijų galimybę Sankt Peterburgo įžymių vietų statyboje. Jeigu vieną kreipti dėmesį į anksčiau paminėtas duris, stebina ne tik dydis, bet ir pati atlikimo kokybė. Matote patys. Tai ne medis, tai metalas. Net ir šiandien atsižvelgiant į šiuolaikinės technologijas, nėra daug amatininkų galinčių atlikti tokius stebuklus su tokia grube materija. Kaip tai buvo įmanoma prieš 200 metų, turint omenyje, kad tuometinė visuomenė tikrai turėjo tokį išsivystymo lygį, apie kurį rašoma istoriniuose vadovėliuose. Ta patį galima pasakyti apie kiekvieną Ermitažo eksponatą. Pradedant nuo grindų, kurios akivaizdžiai buvo pagamintos naudojant neįtikėtinai sudėtingas technologijas, ir baigiant eksponatais, kaip pavyzdžiui, Montferrano biustas, nuotraukoje matosi ir grindys. Tik atrodo, jog tai paprasta mozaika. Gerai įsižiūrėjus juodos ir baltos spalvos elementų sandūros, taip gerai viena prie kitos priglunda, kad net banknotas tarp jų netelpa. Ar įmanoma visą tai padaryti su plaktuku ir kaltu? Galite pabandyti. Taip tobulai apdirbti akmenį ir pritaikyti jį iki milimetro tikslumu sunku pasiekti net naudojant dabartinės technologijas. O jei pakelti galvą aukštyn ir pamatyti lubas, tuomet visai nekyla abejonių, kad šiuolaikinėje istorijoje yra ne viskas taip paprasta. Kitu paslaptingu objektu galima vadinti Žiemos rūmus. Tai pagrindiniai Rusijos imperijos rūmai. Žiemos rūmų pastatas buvo pastatytas 18 amžiaus viduryje. O svarbiausia šio pastato keistenybė. Net iš pirmo žvilgsnio galima pastebėti langų viršūnės po pirmo aukštu. Kitaip tariant, pirmasis aukšto langas kažkodėl buvo palaidotas. Senoviniai piešiniai ir graviūros rodo, kad pastatas iš pradžių buvo 3-4 metrais aukštesnis. O ir vadovaujantis elementaria logika tampa aišku, kad prie pastato, kuris yra ant upės kranto, niekas nestatytų rūsio. Kasgi nutiko su pirmojo aukštu? Ar jis buvo palaidotas dėl kažkokių kataklizmų? O gal tai žemių sluoksnis, kuris yra vadinamas kultūriniu sluoksniu? Tai tiesiogiai patvirtina, kad Žiemos rūmai buvo pastatyti daug anksčiau nei teigia visuotinai priimtina istorinė versija. O galbūt pirmasis pastato aukštas buvo tyčia uždengtas, slepiant kažkokias paslaptis? Yra daugybė versijų, tačiau visiškai akivaizdu, kad aplink Žiemos rūmus dar yra pakankamai neišspręstų paslapčių. Kita įdomi atrakcija – Aleksandro kolona. Pagal oficialią versiją tai paminklas pergaliai prieš Napoleoną. Klausimai čia iš esmės tie patys. Kai buvo įmanoma atsižvelgiant į tų metų technologinės pažangos lygį, pristatyti ir sumontuoti tokį akmens bloką ir netgi taip kruopščiai jį apdoroti. Matyt ir vėl senoji daina – plaktukas, kaltas ir smėlis.
Įdomu tai, kad kai kurie žmonės taip apdoroti mokyklos, kad nemato akivaizdžių faktų. Tiesiog nuo mažų dienų žmonės taip išlavina, kad vėliau jiem net pagalvoti sunku, jog tiek metų jiem galėjo ant ausų makaronus kabinti. Yra nuomonė, kad daugelis vadinamųjų architektūros paminklų senovėje turėjo daugiau praktinės reikšmės nei vien gražūs pastatai. Taigi, kalbant apie Aleksandro koloną, taip pat yra versija. Šimtmečio pradžioje buvo aptikta antroji kolona, kaip du vandens lašai panašiai pirmąją. Dabar ji yra rūmų aikštėje ir padengta dirvožemio sluoksniu. O jeigu šiek tiek pafantazavus, kad granitinė kolona yra strypas, kuris galėjo būti naudojamas kaip šerdės, apviniota metalinė danga, tada tokia konstrukcija galėjo būti elektros sistemos dalis ar kažkokios kitokios energijos. Tačiau tokia versija, žinoma, verčia suabejoti mūsų protėvių neraštingumu. Tačiau visai įmanoma, kad Aleksandro kolona buvo senovinės elektrinės dalis, kuri 18 amžiuje buvo tiesiog panaudota kaip paminklas. Ir tada jie perrašė istoriją, kad nesileistų į nuostabios mūsų praeities detalės. Dar viena paslapčių kupina atrakcija – Ermitažas. Visų pirma atkreipkite dėmesį į pastato dydį. Vėlgi didžiulės durys, didžiuliai langai, aukštos lubos. Vėl kyla klausimas – ar visa tai buvo sukurta žmonėms? O gal šie žmonės buvo kiek aukštesni? Toliau daugiau. Patys eksponatai įspūdingi. Visur galima išvysti, pavyzdžiui, dubenis, stalus, didžiulės kėdės ar įvairius papuošalus, grandinės, apyrankės, amuletus. Ir jie akivaizdžiai nėra skirti standartinio žmogaus kūno dydžiui. Ar tai tikrai tik keisti meno kūriniai, kurių absurdiškumą vėlgi pateisina dantis sukandę, menininkas taip mato. O gal visi šie gigantiški dalykai turėjo ir praktinę paskirtį? Vėlgi darbų kokybė pritrenkė. Kyla daug abejonių, kad tai buvo padaryta prieš 200 metų su technologinėmis galimybėmis, kurios remiantis oficialią istorinę versiją tada egzistavo. O kokie yra milžiniški stalo įrankiai? Ar jie taip pat sukurti tik grožiui ir pramogoms? Ir žvelgiant į likusius Ermitažo eksponatus kyla klausimas. Ar tikrai visa tai buvo įmanoma padaryti plaktuku ir kaltu? Ar tokia versija nėra labiau neįtikėtina nei versija, kad mum pristatoma istorija yra vienas didelis melas? Bent jau šis pavyzdys. Net šiuolaikiniai meistrai pasitelkę naujausias technologijas ir žinias toli gražu nesugeba padaryti tokio šedevro, ko vertas vien vainikas. Garantuotai buvo plaktukas ir kaltas. Ir pabaigai atsakymas į klausimą, kuris buvo užduotas pačioje pradžioje. Mažai kas žino, bet iki 20 amžiaus pradžios pasaulio centras oficialiai buvo Rusijoje, taip vadinamasis Pulkovo meridianas, einantis per to paties pavadinimo observatorijos apvaliosios salės centrą. Buvo laikomas nuliniu dienovidiniu ir buvo naudojamas Rusijos imperijoje ilgumai skaityti. Taigi, mūsų istorija saugo daug paslapčių ir myslių. Žinoma, galite klausytis oficialios versijos. Tačiau net ir paviršutiniškiausių būdų ji dėja griūna kaip kortų namelis. Ar tiesa tyčia nutylima, ar tai vyksta savaime, taip pat lieka atviras klausimas. Tačiau faktas, kad pasaulio istorijoje yra dar daug nežinomo, yra vienareikšmiškas.